viena jauna, tačiau nebe pirmą kartą muzikinėme viešbutyje dalyvaujantį artistę, tuoj išeis į mūsų šio vakaro sceną. Tai bus Simona. Simona bus ne viena, jei talkins Panevėžio džiazo centro vokalinė grupė, kuriai vadovauja Gendrius Jakubėlis. Visiškai neseniai per Lietuvą, per pusę Lietuvos nuskambėjo gražus bendras projektas su švedais, tai Jesus Christ Superstar, kuri buvo rodoma Panevėžyje, Merkiai, Klaipėdai. Taigi tas džiazo centras ir buvo tie lietuviai, kurie kartu su švedais ir dirbo. Kiek žinau, mergaitės, iki šiol tu švedų vis pasilgsta. Išgirsite gospelą, šloviname tave. Na, o dabar Simona, jos juodosios draugės ir tikras gospelas.